Thank you.
Alfredas Černiauskas. Vytos. Thank you.
Algio Kairio padažų kūrėjo fotografiją. Jis yra ir fotografas, ir keliautojas. Ir mes puikiai žinom, kad ir jūs esate keliaujantis poras. Tai mes bus tokia kaip ir svajonė. Nukeliaukite į šitą spalvingą miestą ir su nemažiau spalvingų koncertų. Mielas Algirdai, kultūros krašto premijos laureatė, mielas Kori, gerbiami svečiai, dainuokit, keliaukit, įkvėpkit ir būkit labai laimingi. Visi kartu ir kiekvienas asmeniškai.